Sveiki, bičiuliai. Pažiūrėkit, kokia graži diena. Štylius, šilta. Pavasaris. Ir taip jau gavosi, kad atidarinėjom sezoną. Ir taip kaip visur upės ištvinusios, prūdai ištvinę, tai privačiam prūdė ir gaudom upėtokius. Tai ką aš galiu pasakyti. Nėra taip paprasta ir čia pagauti, iš tikrųjų pagavom po kelias žuvis, tai viską pamatysit, kaip mes ten ką pradėjom ir dabar toks vat perekūras ir žiūrėsim, kas čia bus toliau. Šiaip bent jau oras viskas pasaka, ko daugiau reikia, o žuvis kaip nors mes jas prikalbinsim toj. Maitinės. Pažiūrėk, koks. Nu. Pusantras. Nukyla. Tai už ašikdalinį. Atsišėrė per žiemą. Nebežinau, ką net uždėti. Tai čia tikrai toks kas turi būti, kodėl pas tave tokia linksta. Jo, ką tu čia uždėjai, kad tavo užkybo? Žiūrėjau, blėt, iki tavo pusę nunešiu va čia. Antrą ratą padarėjai, jau tų pačių septynių. Aido. Jau kartuojasi, man va. Žinau, kodėl tavo užkybo, žinai kodėl? Nes vladelis pabaidų pietų visą pusę. Kabino kurva. Bus skaitysim, Mariu. Kas čia buvo? Žiūrėk, ką blėt, linkė. O. Vargė, vargė, vargė. Mariu, filmuok. Ešerys. Mariu, tu žiūrėk, kaip reikia dirbs, kad kablio net lenkti. Su. Dideli jau, kaip paršeliai. Tokie biškiai aptingia jie, vat. Čia gal. Užfiksavot? Ten, kur šitą. Знаешь, вся на точке. Йочи уж делал так ты. Но. А не йочи рожня. Блямо, какие дедали я. Че, как в окно все палило, все гнало. Bet tai kokia didumą? Aš nežinau. Su ikrais gal?
visi pagauta. Ant gumos visi pagauta jau gaudė. Visi atklyžių vardai. Aaaa, tai jūs taip pažengė. Kris aštuoni užsidėjai. Kris aštuoni užsidėjai iš karto sėdus. Aš šiandien supranti, Mario, ką reiškia supranti? Šiandien supranti, aš, nu, žinai, meti ir traukė. Šiandien žiaurus, ja. Net ant blizgės. Bet tai kokia didumo? Aš tik tai dar tik paro, nu kaip pasakyt, tą patvirtinau, ne Mariau, patvirtinau mes abu. Tik tai kamerą pastatyti kimba iš karto. A, girdė. Nebereikalo kamerą statyti. Nu. Vienko, jodai žalės, ar ir liekas, kur tu man buvai davęs kažkada. O gal aš... Čia matyt... Prasisuka jie kartais. Lauk, Vlada, nespėjau, o? Jo, jo, gražiai, davai gražiai. Vadovas. Tai aš sakau, jeigu Vladelis ateitų čia, tai dar geriau duočiau. Kai gerų masalų turi.
Ты же где?